Jo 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 jo, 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 kur nušyryta vakarai. Visiškas vakarų civilizacijos krachas. Visiškas nuopolis nuodugnis. Kaip sakė didysis japonų filosofas Fukushima. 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 Fuku, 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 fukushima. Krachų krachas. Ar žinot, kiek uždirba tokia vakarų firmelė Aplė? Aplė. Tien. Nu įtariu, daug. Per paskutinį ketvirtį 18 milijardų dolerių milijardų. Dabar turi Grinėko 142 milijardus dolerių. Ir visą tai yra aš kiniečio žmogaus išnaudojimo ir iš mūsų visų protų ekspropliacijos. O atsiprašau, kur čia tas jūsų civilizacijos saulėlydis? Už tokį pinigų sumą. Minėta firmelė Apple gali Lietuvą, čia paskaičiavo BBC mokslininkai, gali nusipirkti tris kartus. Tris Lietuvas gali nusipirkti, suprantat šitą? Nu, čia teorija. Kol kas teorija. Bet kas trukda atvažiuoti firmelės vadovui Lietuvai ir pasiūlyti parsiduoti už tokius pinigus? Kas sulaikys Lietuvą nuo šitokio parsidavimo? Kas bus, jeigu firmelės vadovas Kukas, kuris, tarp kitko, pats sako, kad yra gėjus? Kas sulaikys įkaitį atvažiuosi Lietuvą ir nupirksie tris kartus? Arba visą pribalti, ką vienu įpūku? Pelėty, paklauskim, pelės, ko tylit, pelė? Ką? Ką tyli, Petras Gražuulis? Į kokius vakarus mes atėjom? Kaip sakė žymus siepono filosofas Romuvaldas Vozilas. Nepertraukite aš... mane. Nereikia. Nereikia. Vienos firmelės ketvirčio pelnas didesnis negu visas Putino valiutinis rezervas karo į Ukrainą į palaikyti. Ametų pelnas didesnis negu kiek Graikijas skolų turi. Viena firmelė. Klauskite, aš norėjau klausti. Žinote, tai einam geriau, suai paduosiu pažaisti. Atsiunčiau čia kendi kraštą. Kendi kraštą? Apašis pornografą dar neatsijungia. Grairuodo.